Į mokyklą ateini dirbti naują mokytoją. Užeini į klasę ir prisistato savi. Sveiki vaikučiai, aš esu nauja mokytoja, esu Klavdija Pohujevič ir aš sergu už Lietuvos rytą. Nu, dabar visi vaikučiai jūs prisistatykit. Nu, prašau, mergaitė pirmam suolė. Aš esu Marytė ir sergu už Lietuvos rytą. Nu, kitas. Aš esu Gintarukas ir sergu už Lietuvos rytą. Nu ir taip visi mokiniai prisistatė ir pačiam paskutiniam suolė paskutinis moksleivis. Nu prašau atsistokit, atsistoja. Aš esu Petriukas ir sergu už Žalgirį. Mokytoja, co? Kaip tu? Tu gyveni Vilniuj ir tu sergi už Žalgirį? Petriuk sako, nu matot, mes nesenai persikraujam iš Kauno į Vilnių. Tai mano mama sergu Žalgirį, tėvas už Žalgirį serga. Draugai sergu Žalgirį ir aš už Žalgirį. Mokytoja iš viso susibiesinus. O tai jeigu tavo mama būtų paleistuvė, a tavo tėvas būtų narkomanas, a draugai iš viso būtų pidarasi. Į ką tada? Oi, Petriuk sako, tada tai aš jau sirgčiau už Lietuvos rytą. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.